Štai matome pagrindinį Scratch langą. Jis suskirstas į tris dalis. Tai komandos, scenarijai ir veikimo scena. Dabar joje yra vienas veikėjas, katinas, ir mes galim pažiūrėti, ką jis veikt sugeba. Jom komandos suskirstos į 8 kategorijas: judėjimas, išvaizda, garsas, piešimas, algoritmų kūrimo, struktūrizavimo komandos, aplinkos stebėjimo, matematikos veiksmų, kintamųjų bei jų sąrašų tvarkymo komandos.